Labas vakaras, tai kitoks pokalbis. Šį vakarą kalbiname Lietuvos policijos antiteroristinių operacijų rinktinės ARAS vadą, vyriausiai komisarą Viktorą Grabauską. Labas vakaras, komisarė. Labas vakaras. Viską teisingai išvardinau, ar ne? Taip. Komisarė, po teroro išpuolių naujausių Stokholme, Sankt Peterburge, pradėkim nuo aktualijų. ARO atsakomybė tai yra ir antiteroristinių planų rengimas. Ir informacijos apie terorizmo grėsmės rinkimas. Kokia situacijos dinamika Lietuvoje dabar? Na, galiu pasakyti, kad šiuo metu tikrai nėra tas didelis, terorizmo grėsmė nėra didelė, tikrai yra grėsmės lygis žemas. Bet, kaip kiti sako, tai kad Lietuvoje iš tikrųjų negali įvykti teroristinis aktas, tai čia yra klaidinga nuomonė, nes, na, galiu beveik 100% taip garantuoti, kad, sakysim, tiesiogiai ir islamo valstybė, tas kalifatas vadinamas, arba, sakysim, Al-Qaeda ar kitos tos teroristinės grupuotės, jos tikriausiai nerengs teroristinių aktų Lietuvoje, bent šiuo metu. Tačiau, kaip žinia, yra taip labai populiarūs tie vadinami vienišieji vilkai, arba vienišieji aktoriai, dar kiti irgi yra. Tai kurie paprasčiausiai dažniausiai net neturi jokio ryšio su, sakysim, nei su to islamo valstybe, nei su tiesioginio ryšio, nei su tam tikrom tom teroristiniam organizacijom, o jie paprasčiausiai internetu, kaip sakoma, radikalizuojami, jie to pačiu priima tam tikras tas dogmas ir būna pasirengę vykdyti kažkokį tai teroristinį aktą. Tai, aišku, tokių vienišų vilkų gali būti ir Lietuvoje, ir bet kurioje kitoje valstybėje. Ir čia matyt, klausimas būtų labiau ne jums, o žvalgybininkams. Štai Rusijoje pastaruoju metu, štai tie sprogdinimai metro ir tikrai ne pirmas atvejis, kai, na, iš tikrųjų prisipažįsta žvalgybininkai, kad jie sekė, kad jie stebėjo, jie norėjo išsiaiškinti ryšius, o kas toliau, ir paskutiniu metu nesužiūrėjo, įvyko tas teroro aktas. Tai tikriausiai tokie žmonės, kurie neturi jokių saitų, paprasčiausiai jie internete, kaip teigim, radikalizuojasi, jie ir yra patys pavojingiausi, nes juos labai sunku prognozuoti, kada jam šaus į galvą. Taip, taip, jūs teisus, nes iš tikrųjų tam tikrus asmenys nustatyti yra be galo sudėtinga, praktiškai kai kurių net neįmanoma nustatyti. Ir dabar iš tikrųjų tai yra grėsmė, nes labai populiaru yra dabar. Nes seniau, jeigu būdavo organizuojami tie teroristiniai aktai, dažniausiai, sakysim, ta pati teroristinė grupuotė stengdavosi organizuoti, tai būdavo iš tikrųjų visas tas sudėtingas procesas ir tikrai tom, sakysim, griausimo prevencija tom tarnybom, tai yra ir žvalgybinės institucijos, ir kurios vykdo visą tą veiklą. Jiem buvo daug patogiau ir lengviau, sakysim, nustatyti tuos asmenys. Dabar šiuo metu iš tikrųjų tai yra gana sudėtinga ir net patys teroristai, ir jie yra jau seniau ne kartą pasakę, buvo toks Muhammad al-Adnani, kuris yra, jis jau dabar nukautas, bet jisai, jo idėja buvo, kad per internetą skatinti, na, vykdyti tos teroristinius aktus, ir jis net ir minėjo, kad jeigu jūs dabar neturite sprogmenų, tai imkite ginklus, jeigu neturite ginklų, imkite peilius, imkite kirvius ir panašiai. Tai, kaip jūs matote, realiai pasaulyje tai pamažu tas ir vyksta. Kiek lemia sėkmė? Sėkmė. Tai, kaip sakoma, visą laiką, kai ką nors linkime, dažniausiai aš ką linkiu, sakau, svarbiausia, kad būtų sveikata ir kad lydėtų sėkmė. Nes iš tikrųjų sėkmė yra toks, kaip čia pasakyti, dalykas, kad jisai, kaip sakė, fortūna, jis gali pasisukti bet kurio momento. Ne? Ir atrodytų net ir pačioje lengviausioje operacijoje, kur atrodytų, na, iš tikrųjų nėra jokio sudėtingumo, gali nepasisekti. Todėl, kodėl sakoma, kad šturmas yra vykdomas kraštutiniu atveju, jeigu kalbant apie įkaitinės, pavyzdžiui, situacijas ir panašiai. Nes iš tikrųjų atrodytų ir paprasta situacija ir gerai parengti, sakysim, gerai parengtas padalinys, kuris vykdo tą, sakysim, įkaitų išlaisvinimo operaciją, bet gali susiklostyti tam tikros aplinkybės ir paprasčiausiai nepasisekti dėl kažko. Tai iš tikrųjų sėkmė labai daug ką taip pat lemia. Profesionalumas, aišku, jisai, kaip sako, užaugina tą sėkmę, bet vis tiek ta sėkmė vis laik turi tą tokį, na, galimybę sutrukdyti.
Na, jeigu kalbėti apie tą situaciją, kur taip. Buvo Rokiškio rajone, tai iš tikrųjų, na, jinai taip pat parodo, kaip gali labai greitai keistis ta pati situacija. Jinai gali suplanuoti vienai, po viskas pakrypsta kitą linkmę. Tai ir tenai, realiai į tą pastatą jau buvo patekusi mūsų grupė, jau buvom įėję ir priėję prie tų durų, kur buvo nusikaltelis iš vidinės pusės, buvo išardytos visos barikados, jisai net neįsivaizdavo, kad mes jau esam šalia. Ir tuo metu aš tada išėjau irgi į lauką ir kad apsidėliot galutinius tuos veiksmus, nes aš manau taip, kad būtų gal kokie dar 10 minučių ir mes tikrai būtume be didesnių problemų, mūsų pareigūnai būtų jį sulaikę. Ir tuo metu gavosi taip, kad jisai išbėgo iš pastato su granata rankoje. Ir Darius, kuris tuo metu buvo įtrauktas į mūsų derybininkų grupę, jisai vykdė derybas, nes jisai daugmaž žinojo apie tą bylą to nusikaltelio, todėl buvo galima iš tikrųjų, kaip sakoma, vykdyti tas derybas, buvo gana patogu. Jisai mėgino jį sulaikyti, grėbė už rankos ir jie susipynė. Ir tokiu atveju jau mes panaudoti šaunamo ginklo nebegalėjom. Ir toliau, kaip jūs ir sakot, buvo net ir tokių klausimų, kodėl aro vadas turėjo tiesiog eiti tą kontaktą ir ištraukinėti granatą. Esmė yra tada, tame, kad mūsų pareigūnai, jie visi yra, buvo su sunkia ekipuote, jie buvo su šalmais, kiti su taktiniais akiniais, šalmai kai kurie buvo su antvedžiais ir iš tikrųjų, kas riboja labai matomumą, ir o ekipuote visa riboja paslankumą. O tuo metu aš toj vietoj buvau be ekipuotės, buvau be šalmo, tai tik tais tuo atveju vienintelis žmogus, kuris galėjo eiti ir vykdyti tą tiesioginį kažkokį kontaktą, tai buvau aš, nes iš tikrųjų man buvo daug patogiau tą padaryti. Ir tuo metu iš tikrųjų prišokau prie to nusikaltelio, taip pat grėbėjau už tos rankos, kurioje jis laikė tą granatą. Jis buvo daug aukštesnis už mane, todėl man pavyko labai greitai permesti ant žemės. Tada prišoko mūsų pareigūnai, kurie labai greitai imobilizavo jo kojas, imobilizavo jo kitą ranką. Na ir tada, padedant Dariui, aš atlaužiau jam pirštus ir man pavyko sėkmingai ištraukti granatą iš nusikaltelio rankų. Ir paskui paaiškėjo iš tikrųjų, kad granata buvo be žiedo, tai buvo kovinė ginamoji granata F1, kuri iš tikrųjų yra na, labai pavojinga. Jūsų gyvenimas susietas su aru 30 mečius jau turbūt, ar ne, jeigu ne ilgiau. Anksčiau ar vėliau teks trauktis, ar ne, komisarė? Ar bus kam pakeist? Kokie žmonės ateina į šitą tarnybą? Ne taip lengva juos surinkti, yra atranka labai rimta. Taip, yra tikrai yra išugdyta ta visa, na, kaip sakant, gera pamaina ir tikrai be jokių problemų, jeigu aš net rytoj išėčiau ir kada, tikrai bus kas pakeičia mane ir tikrai tų nepakeičiamų žmonių nėra. Ir, o jeigu kalbant bendrai apie rinktinę, apie tas problemas, su kuria susidūrėm, sakysim, komplektuojant rinktinę. Na, pas mus, aišku, yra įvairios specializacijos, tai yra ne tik tai šturmuotojai, tai yra ir išminuotojai, yra ir derybininkai ir kiti. Tai, aišku, skirtingos yra atrankos, bet jeigu kalbėti, ko gero, įdomiausia būna, kai kalbama apie atranką, kas liečia šturmuotojus, tai tos, kurie jau yra su visai ekipuotė, su automatais, sakysim, vykdo kažkokias intervencijas. Na, iš tikrųjų šiuo metu susidurėm su tam tikra problema, nes naujų žmonių surasti yra labai sudėtinga. Ir jeigu kalbėti apie tuos mūsų šturmuotojus, tai jeigu pasižiūrėsim į vidurkį dabar yra amžiaus, kokį mes turime, tai vidurkis yra jau daugiau negu 40 metų. Tai jau įsivaizduojate, aišku, patirtis yra begalinė, tai, kaip sakoma, iš tikrųjų tai yra be galo patyrę pareigūnai. Tačiau vis tiek nuo, kaip čia pasakyti, gamta yra gamta, vis tiek ateina momentas, kai jau fizinės savybės, kitos savybės jos pamažu jau pradeda eiti žemyn. Tai mums tikrai labai aktualu atjauninti mūsų tą kolektyvą, kiek įmanoma. Bet susidurėm su kokia problema? Susidurėm su tuo, kad yra pas mus sudėtinga atranka. Tikrai sudėtinga atranka.
Ir jeigu yra tų norinčių, kurie ateina į atranką, tai labai dažnai atrankos nepraeina ir pas mus tik vienas kitas, kuris jau būna, kad pradeda tarnybą mūsų rinktinį. O kaip kalbėjote apie tas savybės, kokias reikalingas, tai irgi, kai kartais paklausiu žmonių, sakau, kokias, kaip jūs įsivaizduojate, ar kas pirmiausia reikalinga, tai visi įsivaizduoja kažkodėl, kad fizinės savybės, vadinasi, kad jis būtų fiziškai gerai pasirengęs. Na, iš tikrųjų, pirmiausia, pas mus po visų, sakysim, anketinių duomenų patikrinimo, medicininių patikrinimo, pirmiausia yra intelekto testai, tai intelekto patikrinimas. Jis gali būti idealiai fiziškai pasirengęs, bet jeigu jisai neįvykdo tų testų, jisai jau nebegali testi atrankos. Paskui yra psichologiniai patikrinimai ir testai įvairios ir tada jau toksai miksas, kaip aš sakau, yra fiziniai patikrinimai, bet taip pat yra dalis tam tikrų psichologinių įterpta. Tai vienu žodžiu, tai tikrai nėra paprasta atsirinkti mums žmonės, net ir tie, kurie nori pas mus patekti. Daug tokių, kurie tiesiog dega, mato save šitam darbe, nenori niekur kitur. Būna tokių? Būna, tikrai būna. Būna tų, kaip mes sakom, fanatikų ir iš tikrųjų tų, kurie yra pasiryžę dirbti, kurie pasiryžę dirbti dėl valstybės, dėl visuomenės, nes iš tikrųjų nu, negalima sakyti, kad jie ateina dėl to, kad atlyginimas yra kažkoks tai didelis. Tai mūsų yra, atlyginimai yra tokie patys, kaip ir policijoje visur kitur ir kitose tarnybose. Kauno policijos vadas Darius Žukauskas, su kuriuo beje jūs ir dalyvavot labai pavojingoje operacijoje, kai tiesiog iš rankos ištraukėt granatą. Viskas ten buvo ačiū Dievui, ar ne? Tai Žukauskas yra sakęs, kad paauglystėje buvo tikras pramuštgalvis, kad buvo raudona pažymių knygelė nuo pastabų. Ir jam asmeniškai paauglystėje buvo aišku, arba jis bus banditas, arba jis bus pareigūnas. Vienas iš dviejų, taip ar taip. Nu, pasirinko protingai, ar ne? Kaip jūs irgi panašiai, čia mes pradėjom kalbėti apie tos fanatikus, kuriem reikia veiksmo. Tai jums taip pat reikėjo veiksmo. Ir koks tas jūsų pasiryžimas buvo būtent eiti pareigūnus? Nu, Darius ir yra buvęs mano studentas. Kai aš dirbau policijos akademijoje, tai tikrai buvo... Toks tokį pažino. Išdykęs buvo. Tai, o jeigu kalbant apie savo kažkokią, tai taip, praeitį, sakysim, taip. Na, nebuvau iš tų pavyzdingųjų tikrai. Ir tekdavo ir už rajoną pakovoti. Tais laikais, kai būdavo ir ten dėl ežero pakovoti, čia būdavo ypač Lazdynai Karoliniškės. Banditmečių. Na, 92, 3 ir 4 metai. Turėjo darbo labai daug. Turbūt ne visada spėdavot išsimiegoti ir ne visada pavalgė, grįžtat, rengiatės, važiuojat. Kaip dabar, kokie krūviai? Ja, tikrai jūs labai teisus, nes, kaip pamenu, tos laikus būdavo iš tikrųjų, nuvažiuoja į vieną operaciją, sakysim, su laikai kažkokią grupuotę, tik grįžti namo jau patenkintas, galvoja, įsimiegosi, skambutis, sekantį, važiuoti į kitą operaciją. Ir taip labai dažnai būdavo, kad tenai, net ir būdavo, sakysim, per parą kokias 2-3 operacijas reikėdavo vykti. Dabar, aišku, Arui nereikia tiek jau daug važiuoti tas operacijas, yra, mes važiuojam tik tais į ypatingais atvejais, yra ir kitos tarnybos, kurios vykdo, na, sakysim, gali vykdyti tam tikras funkcijas, kur yra ir policija, ir mobilios kopas, kurios gali tam tikrose situacijose veikti. Ir iš tikrųjų dabar nėra jau to tokio apkrovimo. Tačiau per šitų darbų tikrai netrūksta, nes kiti būna sako, kad Aras dabar tik tais treniruojasi ir laukia teroristinio akto. Na, iš tikrųjų, tai reikia treniruotis, reikia ruoštis ir reikia būti pasirengus, net jeigu Lietuvoje, jeigu bus vykdomas, sakysim, tas teroristinis aktas, kad vis tiek, kad nebūtų taip, kad pradedamas jisai vykdyti ir paskui ką daryti. Tai va, iš tikrųjų, tas pasirengimas jisai turi būti, tas daroma visose šalyse, tie antiteroristiniai padaliniai yra visose šalyse, bet tuo pačiu mes ir vykdom kai kurias kitas užduotis, funkcijas, tai jeigu kalbėti apie, sakysim, kažkokios, tai mes, kaip sakom, kovinės grupės išvažiavimas mūsų,
Mes ją skaičiuojam kaip kovinę operaciją, tai tokių kovinių užduočių, kovinių operacijų pas mus per metus būna virš 200. Daugiausia, aišku, dirba išminuotai. Na ir įtariamųjų reakcijos užgriuvus arui. Jūs matėt, turbūt jų gausybė, jos būna įvairios, pasitaiko kažkokių kuriozų, kur žmogus nustebina. Na, būna visko būdavo. Per tiek metų tikrai buvo labai įvairių tų reakcijų ir būdavo net ir taip, kad tam tikrų jau labai rimtų grupuočių, kurie yra labai kieti ir paskui negali jų paprasčiausiai į mikroautobusą dėl tam tikrų niuansų kartu. Dėl suskystėjimo tam Na, tikro, panašiai, dėl kietų tai, vyrų suskystėjimo. Tai va, būdavo visokių, aišku, bet ir tų sulaikymų būdavo įvairių ir visokių, ir kuriozinių, ir visokių, tai čia. A pasijuokti yra tekę? Nu, pasijuokti, na, nežinau gal. Aš tik prisiminu vieną tokį sulaikymą, galima sakyti. Tai mes, čia buvo 90, gal kokie 4 ar 5 metai, reikėjo sulaikyti vieną tokią reketininkų grupę. Mes vieną ją sulaikėm jau su įkalčiais, o jų bendrus reikėjo kitoj vietoj sulaikyti. Jie buvo kavinėje. Senamestyje ir atsimenu, ten vis tiek buvo žmonių, visa kita, galvojom, ai, kad nedaryti to tokio jau sulaikymo, kur, kaip sako, su kaukiam automatais ir visko. Ja, tai paėmėjau, tada aš apsirengiau civiliai, nuėjau į tą kavinę ir jie sėdėjo gal 5 ar 6, dabar neatsimenu, prie baro jie susėdė, aš pasiėmiau radio stotį ir vienam sakau, skaityti moki, tas pasižiūrėjo. Moku, parodau radio stotį, sakau, skaityk. Jisai pažiūrėjo, Motorola, sakau, žemiau skaityk. O ten būdavo, kur tas langelis ten visą laiką, tos tarnybos, kurios naudodavo tam tikrus kanalus radio ryšio, tai būdavo užrašas, ten užrašas Aras. Jisai taip, op, pažiūrėjo į mane, sakau, nu einam. Ir visi taip atsistojo ir kaip tokia... Kaip čia pasakyti, avelių banda, kaip žasiukai jo paskui, tik išėjo į lauką, gražiai susėdo į mūsų mikroautobusą ir išvažiavom. Tai buvo toksai labai įdomus sulaikymas. Ačiū Jums, kad pasidalinot, dėkoju už pokalbį ir jau kalbėjom apie sėkmę ir sėkmės. Daug dėkui sėkmės. Labai, dėkui. Sudė.